Va, yra tokia mergaitė, 12-okė, ji mokosi vakarinėje mokykloje, gyvena su draugu Lauru ir ji organizuoja išleistuves ir užsakė. Berniuko vardas Lauras. Jo, Lauras. O merginos vardas yra Jūratė. Tai Laurinas gal jis. Ir ji užsakė pirtį Kutiškiuose Liepos 9 dienai. Ir reikėtų paskambinti iš ten. Ir pasakyti, kad pirtelę vis tik atkencelinam. A ne? Nu reikia. Old schoolinių dar šituogėm. Kažkokiu tai akcentėliu. Kurioje vietoje paimta? Kutiškiuose. Ošką kokią nors įjungą. Modė va ošką. Garsiai. Klausu. Alio. Alio. Man tai nueik, uždaryk duris. Alio, su Jūratė kalbu, ar ne? Taip. Labas, Jūratė. Labas. Aš nežinau, ar su tavim buvo kalbėta dėl tos Liepos 9 pirties. Taip, su manim. Su tavim, ar ne? Matai, Taip. man tėtis perdavė, žodžiu, kad paskambinčiau. Mano vardas yra Mantas. Tu gali dabar kalbėti? Galiu. Nes viskas man dabar, žodžiu, paduota, suderinti viską ir panašiai. Taip. Klausyk, Jūratė. Da, aš pasižiūrėjau, matai, dabar išvykęs yra mano tėtis ir pasižiūrėjau tą Liepos 9. Kažkaip yra, aš nežinau, kaip jisai užrašė jūs, bet aš žiūriu, kad visai yra kita kompanija užsisakius tągi mūsų tą pirtį. Žinokit, pas mus yra sutarta ir viskas suplanuota, aš ne veltui pinigus mokėjau, palaukit. Ne, tai pasakyk, kad viskas gerai, tiesiog kelios kompanijos linksminsis. Kaip? Matai, palaukit, aš dabar nelabai suprantu, mano dar brolis yra šalia. Matai, mano tėtis išvažiavęs ir dabar man paliko tokią, mes su broliu čia sprendėm šitą bėdą. Ir ant lapo mes, kur rašinėjomės visus bookingus, rezervacijas, žodžiu, yra parašyta dar viena visai kita kompanija, aš nebesuprantu. Tai taip išeina, kad mūsų tėtis paliko 2 kompanijoms švęsti tą pačią vietą. Taip. Tai pasakyk, kad bus jam linksmiau, nu faina, ten gera hebra tokie iš geležinkeliečiai. Tikrai ne. Ne, nu kitaip aš nelabai įsivaizduoju, nu bet tai, tu gali, tėvo telefonas išjungtas, ne dabar? Jo, išjungtas. Ne, tai mes galim perkelti jam, jeigu nori kitą savaitgalį. Ne, mums reikia tą dieną. Kitą savaitę manęs Lietuvoje nebus, aš planavau tą dieną. Ir čia yra ne mano problema, kad jūs ten atidavėt kitiems ar kažkas tai panašaus. Matai, jie irgi sumokėjo pinigus, aš irgi jiems skambinu. Jiem realiai tinka, geležinkeliečiam Man tinka. netinka. Mums geležinkeliečiai netinka. Ir iš viso mums kita kompanija netinka. Nes mes rengėme savo programą, viskas yra suplanuota, sudėliota viskas į savo vietas ir tikrai nesiruošiu niekam atiduoti tos vietos. Darykit, ką norit. Tai ką dabar daryti? Palaukit, tai ką man 19 žmonių pasakyt, kad ta vieta kažkam kitam atiduota, tai jūs proto turit? Ne, atiduota. Ta prasme, dalintis reikės. Ne, niekas nesidalins. Ne, bet ta prasme, jūsų maistas bus jūsų maistas, o jų tai jų. Neįdomu man dėl maisto, dėl nieko. Suprantat, pas mus yra programa surašta ir visa kita. Tikrai ne. Tai, o jeigu jie jums dalį kompensuos pinigų? Ne, man netinka. Bet, jie neblogi yra tokie. Ne, nu ką. Ir jų nedaug, Aš žinau, jų 15. geležinkeliečius ir man visiškai neįdomu. Aš 19 žmonių nenuvilsiu, tikrai. Aš apsiėmiau tą dalyką daryti, organizuoti čia viską. Ir dabar jūs man pareiškit, kad yra kažkam kitam atiduota. Tikrai ne. Jūs neatiduota. Jūs švęsit, tik tai Aš jums kartu. lietuviškai sakau, aš su niekom nesidalinsiu patalpom. Darykit, ką norit, tarkite su jais, tegul eina kitą dieną, perkelkit jiem į kitą savaitę, bet ne mum. O kažkaip suprantate, mes bijom jiems sakyti. Palaukit, tai kodėl jūs tada man sakot, kodėl jūs man nebijot sakyti? Nu jūs esat mergaitė, gal sakom, suprasit, žinai. Nesuprasiu tokių dalykų, kadangi tokių dalykų tikrai būti negali. Negali. Nu tai ką, broli, darysim? Pasakysim tada. Pasakysim. Žiūrėk, aš padarysiu tada taip. Perkeliam yra už 5 metrų kitas namukas dar. Jie bus 5 metrų nuo jūsų. Jie? Jo, 50 metrų. Bet mes toj pirty. Jo, jūs pirty. Gerai. Jo, bet jie ateis į pirtį vienu metu. Bet Į valandai. pirtį vienu metu palaukit, tai ką jūs ne? Bet valandai.
Nu gerai, tebūnė, jie valandą laiko turės pirti. Galim padaryti tokią kompromisą. Valandą laiko jiem pirti užleisim. Tai būtų, mums tiktų nuo 7 iki 8, jie tegul būna pirti, o daugiau pirtis mūsų. Zip FM. Estrella, Double Hero. Sakiau, kad Estrella. Ligita nušausiu. Labas, tave Labas. trukdo radijas Zip FM iš Vilniaus, radistai Jonas ir Rolandas. Nu, bet Ligita nušausiu. Užsivedus, tu buvai, Jo, mergyt, tu- užsivedus. kaip direktorė kokia čia. Tikrai Mum- čia. Nu tai aš apėmiau žmonėm, nenuvilsiu. Tave užregistravo Ligita ir tau skambina radist. Mes Estrella Double Hero padedam atlikinėti skambučius, dieną atlikinėja, žodžiu, herojai, o radistai vakarais. Tai išdūrėm tave. Rytoj ant Facebooko Ligitos profilyje šis skambutis bus pakabintas Būtinai, Ir- žinau jau tą. ir ką, ir galėsi paklausyti, kaip tu rėkėjai ant mūsų. Nusipelnėt. Nusipelnė. Super, ačiū tau labai už kaip tokią gerą nuotaiką šiandieną. Ačiū ir jums. Iki. Su kiaušiukais, ar ne? Nu, davė jau pilelės, kaip sakant. Taip, jau nevaikiškai, labai.